Taigi, nuo savęs ligi tavo minčių. Žodžiai Irinos Navikinės, muzikas Stasio Liupkevičius šiandien yra. 17 metai, balandžio 21 diena, 10 valandų 41 minutė. Taigi, Lazdynėliai, Vilnius. Širdimi aš matuoju atstumą, nuo savęs lygi tavo minčių. Jei tik mintys liūdnesnės aplanko, tada aš juodą tylą kenčiu. Jeigu mintys liūdnesnės aplanko, tada aš juodą tylą kenčiu. Ant dangaus žiūriu aš ir vėl kabo, pilnatis prikabinta tvirtai, o aplinkui viščioka žvaigždutės, nebesėmė tai joms pamatai. O aplinkui viščioka žvaigždutės, debesėlius tai joms pamata. Siauras kelias vingiuoja, tai lėktuvas mačiau rėžiai. Gal jis vienas ten skristi mėgino, o galbūt buvo jų ten keli. Galbūt vienas ten skristi mėgino, o gal buvo jų ten keli. Eisiu jo į sapnų karalystę, tegu tvarkosi tyliai gamta. O ryte jau į saulę žiūrėsiu, kai išaušus diena bus kita. O ryte jau į saulę žiūrėsiu, kai išaušus bus diena kita. Na-ra-na. Matuoju atstumą, nuo savęs lygi tavo minčių. Jei tik mintys liūdnesnės aplanko, tada aš juodą tylą kenčiu. Jeigu mintys liūdnesnės aplanko, tada aš juodą tyla kenčiu, tada aš juoda tyla kenčiu. Širdimi aš matuoju atstumą, nuo savęs lygi tavo minčių. Širdimi aš matuoju atstumą,
savęs lygi tavo minčių.